Bet toks grinai kaip iš siaubo filmo. Nubandom. Girdžiu garsus. Ten duris atsidarė. Jo. Labą vakarą, labą dieną, labą rytą. Laukai, laukučiai. Bet gerai, čia buvo pasislėpti išties. 7 ryto. Gražus tie rytai. Aš šiaip esu ryto žmogus. Panašu, kad grįžo jėgos. Labai jaučiu tai. Žiauri gerai. Va čia tai galės. Šitie akmenukai tokie kažkokie slidesni. Būna prasisuka. Ir dar į kalnę. Prisėdau truputėlį, tas kelias išvargino. Trumpas, bet išvargino labai tie akmenukai. Pusižiūrėjau, prisėdau. Nu, pauzę pasidaryt. Ir kutę, reiks išsitraukti. Dar net neįkibus, man atrodo. Eik pasiimt pincetą. Va taip va. Nu. Ateik. Kaip čia geriau paimt? Viskas ištraukiau. Jau buvo įkibus, bet naujai, vakar jos nebuvo. Kas čia per pažintinės ekskursijos? Turistai. Bonjour. Dabar taip pagalvojau, kad ta erkė bus nuo rūbo atėjus, dėl to, kad vakar jos nebuvo. Vakar prieš naktį pasikeičiau šortus, susidėjau šitus ir šiandien jau jinai buvo. Tai gali būt, kad atėjo nuo šitų šortų, būtent šitų šortų vienintelių aš neskalbiau. Tai va, manau, kad bus taip. Kaip sintės miestelis, manai pasidaręs viską. Gultai, palmės, ta prasme, atsau. Ten bažnytė, čia, ten centras. Aišku, šiandien nieks nedirbo, bet vienas tokių jau įspūdingesnių. Nežiūrė, smagiai atrodo čia. Gal čia blogelį kelsi. Žiauriai, padėjai. Va, keliasi. Nu, hybridą paliks centrą. Turistai. Irgi. Ir laivukų čia galima prasiplaukti. Nu, vienas tokių gražesnių, jaukesnių. O aš va. Laiminga. Ekskursija. Turizmo centras prieš patokius. Tuo įkels. Turėjau šiandien tram 5. Tai dar reiks paminti. Nu, tai ir minsim, kuo arčiau
bordą reikia šiandien atsidurti. Ir šiaip man čia taip patinka, kad galvoju, eisiu štampą pasiimsiu, matau dirba. Aišku, jisai vienas, nu toks, nėra didelis labai, bet jo, didesnis. Kodėlgi ne. Tikrai gražus, įspūdingas. Prasivažiavau čia aplinkui. Aišku, sekmadienis, nieks nedirba. Nu, beveik nieks nedirba. Bet gražus. Labai kažkaip jauku čia na, šitą miestuką. Einam, pabandysim šitą pokazauti. Švarkelę išsitraukiam. Just here? Yeah. Oh, super. Thank you. Thank you. Bye. Have a nice day. You too. Ciao. Nu va, gavom. Nu jo, va, rodo tos skersgačių tenai. Be šansų, laiptukai. Šeimyną va visą keliauja, matyt prancūzai. Paliekom šitą miestelį, judam link Bordo. Tai šiandienos tikslas, kuo arčiau atsidurti jo. Susiras nakmynę, eit, mėgos. O iš ties šią naktį mėgojo 7 valandas ir labai gerai kažkaip. Nes net kempingė aš taip gerai nemėgojau, nes ir lyja ir panašiai. Tai va, šiaip labai gerai šiandien jaučiuosi, viskas gerai, super. Manau, kad bus dar vienas piligrimas. Tikrai taip kriauklytė. Bonjour! Žiūrėkit, čia piligrimai, kadangi kriauklytės yra. Aina savo kaip gražiai padaryta ir dar ten buvo kamino ženklas. Tai va, žiauriai, žiauriai geras. Aina savo ir man jo į tą pusę ir visi rodo, tipo. Man įdomu, ką ten žmonės galvoja. Ten dar parelė sėdi, nežinau, ką jie čia galvoja. Aš atsitempiau savo dviratį čia, na. Va, jau ir pipsina, mojuoja. Žodžiu, būtinai reik čia fotkytą šaut, vis tiek važiuoju, tai čia be komentarų. Visą dieną šiandien tokiais žaliam pagrinde. Žodžiu, 7 kilų, pusę 8. Tai dar 30 būtinai, bet reiktų daugiau, kadangi iki bordo yra daugiau nei galvojau. O rytoj šito norėčiau, kad iki jo liktų irgi apie 20-15 km. Nes tikrai rytoj turim daug ką padaryti. Tuo pačiu ir dėl laiko, tai va skubinuos. Šiandien valgiu McDonald'e dėl to, kad nieks nedirba šiandien, sekmadienis. Nu kažkiek ten savo dar turėjau, bet praktiškai užkapuojau dar dabar. Ir spaudžiu dabar išties gazą ir pavyzdžiui per visus šiandien kaimukas po kaimuko, vingis po vingio, nežinau, žvirkelis po žvirkelio, ištisai vietai to, kad tu važiuotum taip tiesiai link bordo, tu visada išsukį, grįžti, išsukį į kitą pusę, grįžti į kalnę kylį, pavažiuoji tiesiai, leidėsi visą laiką. Tai, nu, būna ir asfalto jo, bet būna šiandien nemažai žalės, tai bandau
bandau vytis, tai reikia kuo daugiau šiandien numint, kuo arčiau bordo atsirasti, jau biškelį tiksi man laikas, aš tai pasižiūrėjau. O šiaip rankos gerai šiai dienai, galvojau bus prašiau, bet kol kas gerai, keičiu dažnai poziciją, gal dėl to, bet vairo juostas reiktų kitos prieš Ispaniją vis tiek. Ir kažkodėl mano pusėje apsiniaukė, bet kaip matot, aš važiuoju kaip visada į priešingą, nes visai va tai važiuosiu. Tai va, tai nu, žiūrėsim, kas čia gausis, reikia kuo daugiau numinti reikia. Varom. Čia galės eina turbūt į dešinę. Tu. Opa! Dėkui, nesprant. Gerai. Tai ir smėliuko truputėlį. Čia viskas apaugė ir uždaryta, bet žiauriai panašu į apleistą dvarą. Aišku, kai kur langinės uždarytas, kai kur atidarytas, tai nesuprasi, ar ten kažkas gyvena ar ne, bet čia kaip ir praėjimas yra. Būtų taip smagu pasižiūrėti, kas ten. Čia laisvai praeitam. Man atrodo, čia irgi landžia tai yra, bet laiko nėra, bet keista, kad ten viena langinė atidaryta. Jeigu atidaryta, reiškia, kažkas ten yra mano suvokimo. O gal čia ir gyvena kažkas, tiesiog nenusipjuoja žalės. Būtų taip smagu palaipėt. Čia tiek nesaugu, ne kai su dviračiu, ne kai su technika, obaliukų kiek, dar buvo daržovų laukai pas prancūzus visokių ir irgi turi jie. Bet toks grinai kaip iš siaubo filmo, čia galėtų statyti siaubo filmą, žulė aukšta. Šiaip man labai smalsu išties, bet šiek tiek reikia važiuoti, aš čia stoviu. Nu, bet ne. Ne. Geriau neįti. Čia reiškia šitas užrašas. Turbūt, kad negalima. Bet taip traukia. Bet aš manau, kažkas ten yra. Gal ne dabar mane žiūri. Gal ir ne. Aišku, baisiai didelė teritorija turėtų kažkam priklausyti. Jeigu taip aiškai. O, viskas uždaryta. Viskas apaugę. Gal čia daugiau matysis. Visa tokia teritorija. Gerai, nečiurpas nuėjo. Va, susiradau informaciją apie tą pilį ir arklidės pastatytos 18 amžiai ir va, rašo, kad kaip ir apleista ir 20 metų buvo apleista teritorija. Tos pilies savininkas labai yra atsipalaidavęs ir aplaidus.
Dėl to nieko nėra daroma. Savanorė, kuri nori pakeisti situaciją, kad būtų atstatyta šiek tiek, pagerinta, atrestauruota, nes to miestelio čia tipo mažasis Versalis. Bet savininkas net negyveno Prancūzijoje, savininkas gyveno Miami. Paimti interviu iš šio kaimo gyventojų. Sako, mūsų osne vaikai ten užaugo tam kieme, kur ta yra šita pilis, tai vadinasi ten kaip ir privati teritorija, bet apleista. Įdomu panaršyti, bet to pačiu jau keli jau nuvažiavau nuo tos vietos 5 km, bet taip susidomėjau. Ir straipsnis praeitų metų vasarą, visiškai naujas palyginus. O nuotraukų yra kažkas čia. Nu, bet čia va, jau sugriuvę, yra kiemas va tas. Tai gal ten nieks ir negyvena, tos pačios langinės ir buvo atidarytas. Nu, bet jo, ten buvo uždaryta, aš ten nebūčiau ėjus, jinai apleista kaip ir yra ta teritorija. Tai matomai niekur nebūčiau nuėjus. Bet negali žinot, galbūt būtų koks nors įėjimas. O aš toliau laukais. Nu, jeigu grįž 7 km, čia nusistačiau mašinos maršrutą, nes tikrai asfaltų grįžinėčiau. Čia dabar nuvažiavau 6 km šunkeliais. Saulė dar šiek tiek yra. Spėčiau. 7 pirmin, 7 atgal. Šiaip esu netoli. Kiek čia dabar iš viso? 9. Pusė 10. Labai norėčiau pažiūrėti. Įeiti vidų išties. Žiauriai norėčiau. O, blogi sprendimai ateina. Apsisukau, grįžtu tokiu keliu, skutu, greičiau nusigaut, kol dar netamsu. Dar 5 km, įlysim, pasižiūrėsim, tada grįžim. Nieko baisaus, bet noriu, va traukios, taip ir sudomino, noriu eit pasižiūrėti. Nepaisant to, jeigu net ne, ten viskas bus užkalta. Ar išvys? Saulė dar va. Kažkaip taip sudomino. Reikia nuvažiuoti greičiau. Baiką palieku čia, vėl atvariau, reikia eit kol šviesu. Ir tada matysim, kaip seksis. Biškelį, biškelį nedrasu, bet reikia eit pabandyti. Nu, bandom. Aš manau, aš nesu čia pirmoji. Tiesiog angaras kažkoks. Čia bažnyčia. Kaip keista. Bet čia va išmintas ta kelias. Girdžiu garsus. Kažkokie garsai buvo viduj. Bet tikrai. Šiaip privati teritorija. Nu žodžiu, bet to taip viskas atrodo. Duris atsidarė. Eik tu. Duris atsidarė. Ne, ne, ne. Neaišku, kas ten. Neįsiu. Bet va maždaug, o tai.
Bet va taip va atrodo. Gerai, jau čia nuėjau. What, kodėl ten durys atsidarė? What? Aišku, čia va, kai eini per žolę, tai girdisi, jeigu ten, pavyzdžiui, kažkas sėdi. Gal jaunimas koks, aš nežinau. Bet vertėjo atvažiuoti. What, kodėl ten durys? Čiučiu drebo kojytės. Širdis irgi. Bet niekas neišlindo. Tiesiog. Jūs įsivaizduojat? Nu, aš labai norėčiau ir ten nueit, bet nu... Neaišku, kiek žmonių peiliuko čia jau gali ir neužteksiu dujų balionėlių. Bet nuėjom gerai tą kiemą, bet aišku, va tenai realiai viskas užkalto. Kaip tik gali durys atsidarinėti? Tikrai kažkas ten viduje, tikrai. Bet viskas užkalta, įsivaizduojat. Ir tai tą bažnyčią realiai, aš manau, galėtum ir nueiti. Bet ne vienam, ne vienam. Ir dar ne panai gal. Jūs įsivaizduojat. Prasivariu čia kažkur kojas. Tai, bet vertėjo grįžti, numalsinau smalsumą. Tikrai, bet ne. Va, matau, kažkas ateina. Kažkas ateina. Ateina, ateina, ateina. Kažkoks žmogus. Reikia išvaryti. Kažkoks žmogus ateina. Bet negali būti bažnyčioje sargas kažkoks. Neįmanom. Man atrodo, jis išėjo į kiemą, patikrino ir girdėjau vėl duris užsidarant. Va, matau aš jį. Dabar eina čia. Ateina su šviesele. Va, ten eina. Bet vienas. Nesuprantu, kas. Tai visgi kažkas ten yra. Apie, aplinkui. Keista. Gerai, paliekam šitą krypį plėjotą. Paveikt su. Kas ten gali, nebent jisai... Tuo metu, kai aš atėjau, nuėjo patikrint kažko į tenai, bet ne, ne, nežinau, negi pasamdytas bus kažkoks prižiūrėtoje šitai vietai, ai jau gal jis čia eina patikrint vartą, palauk pažiūrėjau. Jau tamsu, varau atgal, tai... tik jos nusifilmavo, čia viskas, net nežinau, bet nutikėkime. Tai pagal šešėlį tikrai, kiek žiūrėjau, ten buvo vyras, ne moteris, bet toks labai keistas, nežinau. O, va, tai va. Toks labai keistas, net nesupratau, ar jis buvo su telefonu. Ar su kažkokiu žibintuvėliu, ne žibintuvėlis, bet kaip tie būna tokie senoviniai žibintai. Labai iš toli va buvo. Bet taip ėjo. Ne aukštas, toksai tiesiog paprastas atrodo. Važiuojam greit kažkur nakvynę susirasim.
pagal mano suvokimą normalų žmonės, tai išeitų. O čia tai taip ir dar, taip vieną kartą, antrą, trečią ir nieks neišeina. Įsivaizduokit, aš stoviu, vienoj rankai GoPro, kitoj telefonas. Galvoju, kas čia vyksta. Aš šitą nesitikėjau. Nu kaip, šiek tiek žinai, kad gali būt kažkas tokiose vietose ypač, bet gal ne toj bažnyčioj, kaip tik. Arba reiškia, kad nėra kitur durų jokių. Gal toj bažnyčioj ten visai ir gyvena. Kad ir kas ten, aš nežinau, neįsizduoju. Bet aš manau, ne vienas tokių kaip aš yra. Bet gerai, džiaugiuos, dabar nuraminau save, nes jau sakau, važiavau tos 5 km per žolėlės laukus ir galvoju, reikia grįžti. Pasižiūrėti. Reiks pasidomėti tą istoriją labiau, gal kažką pakomentuos ar kažkoks sargas yra. Nu, bet neįmanoma, visi vartai buvo uždaryti. Dvi pusės, abi dvi uždarytos, tik tai per ten, kur aš jau galima, arba iš miško pusės, man atrodo, dar galima įti, nes didelė teritorija. Kaip, kas ten gali būt? Vietinis gal koks nors, nebent. Bet paaiškinkit man faktą, kodėl durys atsidarinėjo ir nieks neišėjo. Ir tik po to, jau kai aš išėjau, atsitraukiau. Dievai žino. Ta bažnyčia, matosi vitražai, ten šitie stiklas, jis susijus sutrikinėjęs. Ten praminta bus tikrai jo. Žodžiu naktis, rytoj susitinkam, hebra. Parodysiu ryt iš ryto, kur aš čia dabar. Pati nežinau. Tiesiog po krūmų. Ate.